been fighting everything you say. I've been trying to go the other way, but I can't seem to get you out of my head. Labas vakaras, Žodžiu! Išvažiavau į kritinę masę, viską apsirengiau, ta prasme, senoji beveik apranga, senas kelnės, senas viršus. Jau kaip priklaus, apsirengiau ir atsiminiau, kad čia nėra stabdžių. Kur aš nuvažiuosiu? Ta prasme, vien jau kad susitikimas Laisvės alėjoje, tai... Aš net saugiai nuo kalno nenusileisiu. Nu, šiaip nusileisiu, bet velniškai ilgiau užtruktų. Ir esmė, kad dabar jau nebespėsiu grįžti ir pasikeisti dviračio į plentinį, kur būtų stabdžiai. Nes už 20 minučių jau reikia būti miesto sode. Fuck, kaip aš pamiršau. Eina sau. Viskas, grįšiu, pasikeisiu stabdžių kaladėlės. Atiesa, aš jų net neturiu. Ką daryt? O taip dabar jau smagiai minasi. Tik be stabdžių. Nu, priekiniai biškiai yra. Blemba. Šūdas. O dar vienas su dviračiu. Ne, aš tikrai nevažiuosiu kritinę ką. Nes jeigu jie nuspręs važiuot kur nors, nežinau, kalniukais, nuokalniam. Nu, aišku, ne, čia Kaune nėra tų kalnų. Realiai vienas savanorių. Parodos, bet tuo nevažiuos. Nu dar kažkur. Bet šiaip pavojinga situacijose. Mieste, sankryžos, panašiai, blembačiai. Stabdžiai beveik neveikia. O šiandien turėjo būti vlogas, kaip smagiai mes prasiminėm su dviratukais, su bendraminčiais, mieste. Ir aš negaliu prasimint mieste, nes reik savanoriais nusileisti. Nu tai ką man dabar? Mint čionais aplinkui, kur nėra kalnų. Nu tai galiu numinti iki Šiaurės prospekto pabaigos. Tada nusukti kairę, apvažiuot Dainavą. Iki Žaliakalnio galiu numinti. Nu kad ir va čia situacija va. Dabar reikia apvažiuot mašiną vien dėl to, kad aš nesustabdžiau. Ne, čia pavojinga. Dabar tai konkrečiai dreifuoju. Tik ne jūrojo kelyje. Net iš gorilos pasikeičiau į stiką. Nes man gorila principe jokioj kišeniai netelpa. Mano trikojas, tas tripodas naujas. Nu jisai per masyvus yra. Per masyvus ir jokia kišenė kaip ir telpa. Truputį užsegi. Bet jisai su savo svoriu vėl atsega kišenės. Kas nėra gerai. Tai dabar vėl užsidėjau savo seną stiką, su kuriuo prakeliavau visą Skandinaviją. Toks geras jausmas, tokį jinai lengvutė. Legenda, žodžiu, pamatysiu rajoną dabar kitom spalvom. Na, kadangi jau taip atsisėdu ir taip, nu taip patogiai važiuojasi. Tai galvoju, reik bent nuvažiuoti iki Kalniečių parko, pasirink kokios kavos. Nes, nu, nenoriu dabar taip nulipno dviračio, žiauriai smagiai minasi. Ir aš atsimenu, kaip pavasarį užlipo ant dviračio, jau prasidėjus sezonui ir savo pasakiau, plemačkai, taip patogiai minasi, dabar galėčiau sėsti ir numinti 10 tūkstančių kilometrų. Tai žinokit, dabar vėl toks pat jausmas, kad galėčiau sėsti ir toliau minti. Šiandien aš žmogus feilas. Nu bet, visko pasitaiko. Na, čia padėsim dviratį. Gal niekas neims. Susiek. Gerą dieną. Kavos galima įsinešimui? Taip. Gerai. Kokio nori? Kapučino gal. Nu va, kapučino prie pasivažinėjimo. Reikėtų dar šito kokio dėkliuko kavą įsidėti. Cheers, hebra. Tai žodžiu, kai šnekėjau apie Kalniečių parką, turbūt daugelis iš jūsų nežino, mes, aš, Rokas ir Figo, žodžiu, aš su dviem draugais, mes sukūrėme Facebook'e grupę, kuri vadinosi Kalniečių parko ledas.
Ir viskas prasidėjo 2016-ais, jo, net 15 minučių paleido straipsnį. Ir mes tiesiog vis ateidom ant to ledo, bandydom pačiažinėt, jei nebūdavo įmanoma, ta prasme, jeigu būdavo sniegas, mes nuvalydavom sniegą ir panašiai. Ir po to mums su draugais kilo idėja, kodėlgi nepabandžius padaryti grupės ir suburti žmonės, kurie taip pat pakastų sniegą ir panašiai. Nes mes atsimtų tą pirmąją žiemą, tai žiauriai intensyviai visą laiką kasdavom, ateidom, nukasam, tada žmonės susirenka. Ir kai dabar baiginėjau kelionę, kai važiavau gruodį, galvojau, nu tokia mintis, kad nu va pradės šalti, atsiras ledas, pradėsim kažką organizuoti ant šito ledo. Ploto visai yra, ta prasme, tenais didžiulė dalis visa, čianais toksai vingis ir dar ten užsibaigė tas vingis. Tai kartais net iki čia nukasdavom, bet viskas, dažniausiai visas veiksmas būdavo tenais, tai atsineždavom šaibą, atsineždavom ledo ritulio lazdas, pamušinėdavom, pažaisdavom, žodžiu, buvo tikrai smagu visas tas žiemas, ir net aš atsimenu praeitą žiemą, net ne žiemą, o dar dariau vlogą, puikiai pamenu datą, lapkričio 30 dieną. Šiandien lapkričio 30, paskutinė rudens diena. Ir jau paskutinės porą dienų visam Facebook'e marga, kad mirga marga, kaip žvėjai žvėjoja ant ledo, bet tai vyksta. Lemba, 5 cemui bus. Ledas, super, super ledas. Turiu smigius su savim, ledas koksai 5 centimetrai, nesivaizduoju. Resta, kada rudenį čia žinėjai ledo. Jo, lapkričio 30 dieną ant čia nais jau buvo 6 cm ledo. Ir galvojau, va, šią žiemą vėl prasidės sezonas, va, dviratis tik tais į šalį, iškart pačiūžos, kad kažką organizuosim ant ledo, bus smagus, surinksim auditorijos. Nu, ta prasme, buvo planas, kad pasinersim į žiemos pramogas, bet gavos išnipštas. Ir labai gaila. Tai va būtent šiais metais tikrai ta žodžio prasme Kalniečių parko ledo grupė Facebook'e numirė. Niekas nieko. O anksčiau tai vis būdo, tai kokie skelbimai pačiūžų, kažkas kažką pardavinėja, suorganizuoja, susibūrėm vakarais. Dažniausiai vakarais būdo žmonės po darbų. Dar muzikos atsineždavo, atsimenu, pasijungdavo kolonėlės. Čia, žodžiu, garsų iš šviesų nebuvo, buvo tik tais garsas. Turbūt kitais metais Kauno miesto savivaldybė būtų patarimas neinvestuoti 200 tūkstančių eurų į eglutę, o tiesiog nupirkti paprastą eglutę, kaip daro beveik daugumą valstybių, o tos likusius pinigus painvestuoti ir padaryti lauko ledo aikštelių. Nes atsimenu, čia kažkuriais metais tai buvo pridaryta ir buvo žiauri fainai, o šiais metais Kaunas visiškai neturi ko pasigirti. Tai tas liūdina, net Klaipėda padarė ledą prie eglutės. Bet vis tiek jūs visus kviečiu prisijungti prie šitos grupės, Kalniečių parko ledas. Na ir nebus, gal jie ir nebus šiemet žiemos, bet kitais gal metais gal jau bus žiema. Tai visus kviečiu rinktis, būrtis ir bandysim kažką paorganizuoti. Nors, aišku, aš pats nežinau, kur būsiu kitą žiemą, bet jo. Tai tiesiog norėjau pasakyti, kad yra tokia grupė ir gali ten laisvai reikštis, dalintis idėjomis ir žinoma, labai smagu, kai ateina žmogus su kastuvu ir nukasa kažkokį plotelį. Nes dažniausiai būdo taip, kad mes su draugais nukasam, o visi naudojasi. Bet po to su laiku atėjo ir tokio vyresnio amžiaus žmonės, kur patys išėžinėja, patys nusikasa, tai žiaurus respektas. Ir manau, pabaigiu šitą kavą ir važiuosiu namo, nes mano dviratis šiandien be stabdžių. Tai gero jums vakaro, gero savaitgalio ir tikiuosi, kad nors mes susimatysime ant štai šio ledo. Iki.